Urbonaitė sekančią laidą. Pirmą žiūrėjom, buvo toks biškai prisvilęs blynas, gerai, bus antra. Žemaitaičio testas sistemai, Gražulis be oralinio sekso ir tada Blinkevičiūtė kalbės. Sveiki visi. Šiandien tiek politikos, vėl apžvelgsiu, kiek ir kokios tos politikos turėjome pastaruoju metu, bei pasikalbėsiu su socialdemokratų partijos pirmininke Vilija Blinkevičiūtė. O pradėkime nuo gana nemažai politinių aistrų kėlusios Margaritos Drobesko ir jos pilietybės. Įvyko tai, kas ir turėjo įvykti. Prezidentas Gitanas Nausėda pasirašė dekretą, kuriuo panaikino išimties tvarka ledo šokėjai Margaritai Aleksandrovnai Drobesko, taip turbūt būtų tiksliau, suteikta Lietuvos Respublikos pilietybė. Tik nesupraskite klaidingai to, kas ir turėjo įvykti. Tai turėjo įvykti, nes A. Politinė valia buvo aiški, kai jau remiantis būtent Drobesko atveju buvo priimtos pilietybės įstatymo pataisos, kas mano supratimu buvo šiaip jau nelabai košernas įstatymų priėmimo procesas, bet tai ne pirmas ir turbūt ne paskutinis kartas Lietuvos politinėje padangėje, kai taip įstatymus pagal vieną atvejį dėlioja. Ir B, prezidentas niekada neslėpė savo požiūrio, o reitingai irgi savaime nekyla. Dabartiniame kontekste tai atrodo kaip apgailėtinas farsas. Įstatymai nenumato reverso, pilietybės atėmimo išimties tvarka už Lietuvos vardo suteršimą. Vadinasi, turime inicijuoti teisės aktų pakeitimus. Gana yra gana. Žiūrėkite, abejonių nėra, jog Drobesko turėjo suprasti, kad čiuožinėja super plonų ledų ir kad jį tos pilietybės visuomenės akise. Gerai, kas ta džiauka parašė? Jesus Christ. Ok, šitas man patiko. I love puns. O turėjo suprasti, kad čiuožinėja super plonų ledų ir kad jį tos pilietybės visuomenės akise okay. neturi. Ir kad nereikia verkti, jei apgavai valstybę, kuri tau išreiškia pasitikėjimą. Taip sakant, džiaukis gavęs, neverk apgavęs. Ypač, kai tavo viena geriausių draugų yra Kremliaus vieno iš pagrindinių šulų žmona, o tu dar drįsti apie propagandą kalbėti. Bet teisiškai čia yra klausimų ir jų dar yra labai nemažai. Nes mes tokiu būdu piliečius išskiriame. Iš Drobesko atimti gali, o iš Matijošaičio jau ne. Net nebejoju ir iš manęs būtų norinčių tą pilietybę atimti ir dar argumentus, o joj kaip sudėliotų. Kokia aš grėsmė valstybė. Nes moteris atimti pilietybę. Turbūt nežinau. Taip, skiriasi pilietybės įgyjimo būdas, tačiau ar tie piliečiai yra kažkokie antra rūšiai? Kaip tai traktuoti, kaip rūšiavimą ar kaip tam tikrą išimtį? Morališkai ir vertybiškai viskas aišku. Ji turėjo pasirinkimą ir daug galimybių, bet ji padarė tokį sprendimą, kokio beje labai nemažai rusų, net ir neturinčių kitos pilietybės bei tie galimybių, neįstengė padaryti ir jie priėmė visai kitokius sprendimus. Tik priimant įstatymus ir pasirašant atitinkamus dekretus, teisė yra svarbu. Tačiau mūsų politikai priimtų sprendimų atitikti konstitucijai varginasi tikrinti tik tada, kai tai rinkėjams padaro įspūdį. O čia ne tas atvejis. Nors prieštaravusių buvo, bet stuburo turėjimas ir įėjimas iki galo nėra mūsų politikų bruožas. Deja. O būtų įdomu pamatyti konstitucinio teismo ir pavyzdžiui net euro... Gerai, aš tiek dažnai laisvės tuo nežiūriu, bet čia necharakteristiškai daug ant mūsų politikų stumia, ne? Ar aš įsivaizduoju? Per 3 minutės aš girdėjau mūsų politikai lygų shit 6 kartus jau. Europos žmogaus teisų teismo pozicija šiuo klausimu. O dabar apie didžiausią Lietuvos problemą. Žinoma, kas yra teisybė, bet... Pamokas. Pagaliau ir vėl okay. turime visuomenę iki tomų skaldantį klausimą. Buvo skiepai, vabžių miltai, Marcinkevičius. Dabar atėjo laikas ir gyvenimo įgūdžių pamokoms mokyklose. Petras Gražulis, kritikuodamas gyvenimo įgūdžių pamokų programą, tikino, kad iki šiol nežino, kas yra tas oralinis seksas. Tėvams metodiniai medžiagoje ir yra rašoma apie tas barjerinės plėvelės 6 klasės mokiniams. Ar jums su galva gerai? Ar kas čia darosi? Klausykit, kas yra. Aš... Man labai faina, kai dabar, vat, paklausykit nuo pradžio. Nežino, kas yra tas oralinis seksas. Tėvams metodiniai medžiagoje ir yra rašoma. Tuo tarpu, kai atsisukai Vėgelę, kai jisai pas šitą Jekilaitį šnekėjo, iki kol visiems labai aiškiai neparodė, kad čia nėra programos dalis, tai programui yra. Tada, nu, ten nuorodai yra. Ai, nu, nuorodai metodologijos ta medžiaga, okei. Okay. Tai jo, smagu, kad jie pakeitė dabar jau metodikui, kad atskiri, žinai, kad metodika, o ne programa pati, bet okei. Okay. Jo, taip ir yra, tai todėl dabar ir vadina, nes pradžioje jie to nesuvokė, tai tiesiog Vėgėlė apsitrėdė ten vemdamas tą nesąmonę taip užtikrintai, dabar jie visi pakeitė tos žodžius, nes pasirodo,
Viškai, sumaišė dalykus, bet jo, iš jų intelektų ir nesitikėčiau. Apie tas bajerinės plėvelės. Šeštos klasės mokiniams. Ar jums su galva gerai? Ar kas čia darosi? Klausykit, kas yra. Aš nežinau, kas dabar tas oralinis seksas šitokio amžiaus sulaukęs. Senukas, būdamas. Jūs vaikam aiškinsi penktos klasės apie kažkokius oralinius seksus. Pareiškia. Aš to negirdėjau. Gerai. Fucking cap. Gerai. Ar kas čia darosi? Klausykit, kas yra. Aš nežinau, kas dabar tas oralinis seksas šitokio amžiaus. Cap. Ne zoomeriams melas, gerai, melas vertimas kep, visiškas, netikėčiau per 100 metų, kad mūsų galimai gėjus antro Seime nežino, kas yra oralinis, gerai. Laukia, būdamas, jūs vaikam aiškinsit penktos klasės apie kažkokius oralinius seksus. Pareiškimas kaip ir nereikalaujantis papildomų komentarų, bet aš tik priminsiu, kad gyvenimo įgūdžių pamokose moksleivius be kita ko planuojama šviesti apie lyčių lygybę, pagarbių santykių kūrimą ir žmogaus teisės. Akivaizdu, kad programoje bus ir daugiau dalykų, apie kuriuos Petras iki šiol nieko nėra girdėjęs. Tačiau liūdna apskritai girdėti kalbas, jog nėra žodžių mama ar tėtis tik todėl, kad čia vėl kažkokia LGBT propaganda. O tai, kad yra vaikų neturinčių tėčio ar mamos ar net abiejų tėvų ir kad taip formuluojama siekiant apsaugoti tuos vaikus, niekam neįdomu. Niekam neįdomu, kad... Aišku, niekam neįdomu vaikus apsaugoti. Tu tai aišku, niekam nėra vaikai kažkam, kad rūpėtų. Niekam nerūpi. Sakau, jeigu vaikai kažkam ten rūpėtų, kur dažniausiai kartoja, kad o čia mūsų vaikai rūpi, tai visus kitus sprendimus turi palaikyti, tai jeigu iš tikro tau vaikai rūpėtų. Bet jo, ten akivaizdu visiems, kad naudojasi tik tokiu pasakymu. Ir vaikai, think about the children. Čia nu, seniausias tas politikų naudojamas pateisinimas, nežinau. Yra keliami tikslai apsaugoti socialiai pažeidžiamus vaikus, formuojant jų supratimą, koks kitų elgesys su jais turėtų būti leidžiamas, neleidžiamas. Dar sakoma, jog mokytojai neparengti, vadovėlių gerų nėra. Tai žinote, pagal matematikos ir kitų valstybinių egzaminų rezultatus, aš irgi turiu abejonių dėl mokytojų pasirengimo. Gal stabdykime matematikos pamokas? Bet net neabejoju, jog politikai dar ne kartą balnosi šį žirgą, nes niekas nesvarbu, jei tik tai renka laikus ir kelia reitingus. Pagreitį gauna ir ambasadorių Eitvydo Bajarūno bei Deivido Matulionio galimo piknaudžiavimo tarnybinė padėtimi ir tinkamo funkcijų neatlikimo klausimas. Užsienio reikalų ministerija pagaliau pranešė pradėjusi tarnybinius patikrinimus. Matulionio darbus abejota po NATO viršūnių susitikimo, esą jis nesilaikė valstybės institucijų mandato ir taip galėjo susilpninti Lietuvos derybinės pozicijas, o antrasis sulaukė kaltinimų dėl mobingo ir galimo piknaudžiavimo tarnybą. Vienu Eitvydo Bajarūno piknaudžiavimo tarnybą epizodų yra įvardyjamas brangiausių bilietų įsigijimas sau, prezidentui Gitanui Nausėdai ir jų antrosioms pusėms į legendinį Andrew Lloydo Weberio miuziklą Operos Fantomas. Tačiau labiau glumina net ne pats šis faktas, o tai, kaip jį pakomentavo prezidentūra. Atsakymas toks. Jūsų minimas apsilankimas Londono operoje ambasadoriaus Didžiojo Britanijoje kvietimu yra vienas iš nuolatinio prezidento dėmesio kultūriniai diplomatijai pavyzdžių. O dabar paklauskime. Kur šioje istorijoje yra užsienio valstybių atstovai, su kuriais ta kultūrinė diplomatija būtų buvusi vykdoma? Bajarūnas yra Didžiosios Britanijos ambasadorius Lietuvai ar Lietuvos ambasadorius Didžiojoje Britanijoje? Jeigu buvo renginyje suplanuoti susitikimai ar pokalbiai su užsienio partneriais, tai tada norėtųsi išgirsti bent tokį paaiškinimą. Na, bet prezidentūros komunikacija laikosi tradicijų komunikuoti taip, kad tik nepagerintų prezidento įvaizdžio. Yra kaip yra. Bet visoje šioje kylančioje dramoje kol kas neaišku, kur šuo pakastas. Jei buvo piknaudžiavimas tarnyba, bus gana nesunku išsiaiškinti. Tačiau Matulionio atveju situacija keblesnė. Reikia laukti tyrimo rezultatų. Žinoma, opozicija jau aiškina, kad čia kažkam postų prireikė, bet Matulionio kadencija ir tai baigėsi. O ambasadorių rotacijos yra labai įprastas reikalas ir tos vietos atsilaisvina dažnai. Yra versija, jog vėl, o tiksliau ir toliau, juodos katės laksto tarp prezidentūros ir urmų. Prezidentas palaikymą ambasadoriams jau išreiškė. Ar pats pasitikite ambasadoriais? Ta informacija, kurią aš dabar disponuoju, man leidžia pasitikėti jais. Bet kad iš to naudos turėtų vieni ar kiti, kol kas nesimato. Veikiau priešingai. Globaliau žiūrint, tokios istorijos tikrai mums nepadeda. Nes kas čia vyksta, stebime ne tik mes, bet ir pas mus reziduojantys kitų šalių ambasadoriai, kurie savo vyriausybėms ir valstybių vadovams sistemingai teikia informaciją. Tikėkimės, rimtesnių skandalų bus išvengta. Bet nepamirškime dar ir mokytojų streiko, kuris įgauna vis daugiau atspalvių. Vilniaus miesto tarybos narys, konservatorius Audrius Skaistys, kuris dar be visa ko yra ir finansų ministrės vyras, tikrai šio streiko nepamirš. Audrius Skaistys įsigudrino Facebook'e išplūsti streikuojančius mokytojus, išvadindamas juos komuniagomis ir broileriais. Kilus triukšmui politikas net nesivargino kiek
staptelti. Priešingai toliau aiškino, kaip čia visiems su teksto suvokimu blogai, švietė mus, kas yra broileriai, nes čia ne vištos, o pasirodo kažkokia valstybės tarnautojų rūšis, nors taip ir liko neaišku, kokiai kategorijai jis pats priklauso, nes irgi yra valstybės tarnautojas. Įspūdis keistas ir dar keistesnis yra atsiprašymas, kurį padaryti privertė partija. Nors reikia pripažinti, tokio nesivaldymo ir nesugebėjimo laiku sustoti seniai neteko matyti. O ir streikas ir toliau klimsta. Sutarimo nerandama, nors jau kalbama ir apie atlyginimų kėlimą anksčiau nei planuota, vyriausybė lyg ir ieško kompromiso, bet kol kas sprendimų nėra. Tiksliau, vyriausybė siūlomi sprendimai profsąjungų netenkina, nes prašoma kelti atlyginimus 56% per 2024 metus. O ir penktadienį susitarti nepavyko. Švietime tokio augimo tiek biudžetu, tiek darbo užmokesčių pokyčių nėra buvę mūsų istorijai. Ką pasiūlėme, tai pirmiausia, kitais metais darbo užmokestis mokytojams didėtų 21%. Pirmas žingsnis būtų 10% nuo sausio, likęs žingsnis nuo rugsėjo pirmos. Neatsitraukėt nuo planų? Tikrai tie siūlymai nėra pakankami ir, kaip minėjau, jie tikrai nepadės dar siekti tų uždavinių, kurių įsikėlėm visi kartu. Nors kai nesugebame net susitarti, kaip pas atlyginimus skaičiuoti, tai turbūt labai stebėtis neturėtume ir dėl visos situacijos apskritai. Ok, praeitą kartą aptarimas tas pradinis, man atrodo, buvo prastesnis. Man atrodo, dabar tikrai biškai geresnis buvo, bet čia klausimas, ar tiesiog atitiko taip, ar sutapo taip, bet man atrodo, jo praeitą kartą toks atrodė prasčiau. Ok, dabar šiaip grėžčiau, gal pati drąsiau pasisakė, o gal ir temos buvo tokios visai biškai kitokios, bet ok, pirma dalis reasonable. O dabar žadėtas pokalbis su socialdemokratų partijos pirmininke ir europarlamentare Vilija Blinkevičiūtė. Vilija, sveiki. Savo rinkiminę kampaniją varo. Pradėkime nuo aktualijų. Žemaitaičio apkalta, tikrai šią savaitę griaudėjo Seimas. Turim politiką, kuris yra mažų mažiausiai kontroversiškas, bet socialdemokratai vis dėlto iš esmės nepalaikė šitos apkaltos komisijos sudarimo. Netgi, sakyčiau, taip nėrė į krūmus, nedalyvaudami didžioji dalis balsavime. Kodėl socialdemokratai užėmė tokią poziciją? Gali paaiškinti? Galiu. Pirmiausia, labai noriu visiems mūsų žiūrovams ir visiems Lietuvos žmonėms pasakyti, kad iš tikrųjų mes socialdemokratai tikrai nepalaikom Seimo nario tokios Žemaitaičio pozicijos dėl jo požiūrio į holokaustą, dėl žydų tautos niekinimo, dėl jo kitų įvairių pasisakymų. Kaip matot, jis visą laiką matyt siekia būti kažkokiu tai būdu matomas ir visą laiką vaikštant peilio ašmenų, kas mums tikrai yra nepriimtina. Ir mūsų socialdemokratų partija iš karto po jo šitų pasisakymų, kadangi jie išėjo į viešumą, mes reagavom, išplatino mūsų poziciją ir tokį pareiškimą, kad mes tikrai smerkiam tokį Žemaitaičio elgesį, jo tikrai nepateisinam ir nepateisinsim. Tačiau dabar, atsakant į šitą klausimą, kodėl mūsų frakcija Seime nepalaikė apkaltos komisijos sudarimo, štai kodėl. Todėl, kad šiuo metu vyksta prokuratūroje tyrimas. Tai prokuratūra atlieka tyrimą dėl Žemaitaičio veiksmų ir todėl mes vadovavomės principu, kad politikai negali daryti jokio spaudimo teisėsaugai, kuomet vyksta tyrimas. Palaukim tyrimo išvadų, palaukim, labai natūralu tai yra. Turbūt yra buvęs ne vienas kartas, kada sakom, dabar vyksta teisėsaugos tyrimas ir tuo pačiu metu politikai daro tam tikrą spaudimą. Tai mums yra nepriimtima. Taip neturi būti teisiniai valstybei. Taip negali būti. Bet Vilija, prokuratūra daro savo darbą, Seimas turi daryti savo darbą. Ir va čia ir yra klaustukas, kodėl Seimas tam tikrą prasme atsakomybę permeta generaliniai prokuratūrai, nors ji tiria tik tai savo barą. Seimo uždavinys iš esmės koks yra? Įvertinti situaciją ir kreiptis į konstitucinį teismą, kuris pateiktų savo išvadą. Tai yra paraleliniai visiškai du procesai. Nuo to, ką padarys generalinė prokuratūra, juk neturi priklausyti Seimo darbas. Seimo darbas irgi yra ginti valstybę ir visuomenės interesą. Tai pilnai sutinku su jumis, bet aš noriu, kad išgirstumėt, ką aš sakiau. Žinot, būna įvairių dalykų ir įvairių momentų. Visą laiką vyrauja nuomonė ir mes ją palaikom 100%. Negali būti suformuotas spaudimas iš politikų pusės, bet kuriai teisėsaugos institucijai. Tai nebus spaudimas. Kodėl tai bus spaudimas? Akivaizdus spaudimas, kad tuo pačiu metu vyksta teisinės institucijos tyrimas, šiuo atveju teisėsaugos institucijai. Bet dabar spaudimas yra akivaizdus.
Ir čia yra mažas dalykas, bet mane tokia trigerina. Tai koks prieštaravimas buvo, ar pertraukiai vardant pertraukimu? Tai nebus spaudimas. Akivaizdus bus spaudimas, bet dabar yra spaudimas. Tai gerai, tai kam tu sakai, kad nebus spaudimas, jeigu tu sakai, kad dabar akivaizdus spaudimas yra? Okay. Mane trigerina tokia. Tai bus spaudimas iš politikų pusės, bet kuriai teisėsaugos institucijai. Bet tai nebus spaudimas, kodėl tai bus spaudimas? Akivaizdus spaudimas. Kad tuo pačiu metu vyksta teisinės institucijos tyrimas, šiuo atveju prokuratūra, tai gali būti teismas, taip, tai gali būti kuri kita institucija ir taip toliau. Ir kartu Seimas atlieka apkaltos procedūrą. Taip neturi būti. Bet tai ir taip negali būti. Kodėl nesulauksime? Sulauksime. Todėl mes ir nepalaikėme konservatorių siūlomo šito siūlymo ir tokia buvo mūsų pozicija. Bet mes jokių būdų nepateisinam Žemaitaičio ir tikrai nepateisinsim. Pateisinai. Aš žiūrėjau tą Seimo posėdį. Tai yra pateisinimas, Elgis. Tu, nežinau, jeigu tu tiesiog žiūri, kaip šalia prievartauja moterį, nu, tai tu complicit, tipo, aš nežinau. Arba jeigu tu... Tas tylėjimas ir nieko nesakymas yra, kad tu enablini šitą poilgį. Ne tai, kad tu pats darai gal, bet tu enablini jį. Ir ten, kai ten sako, jeigu ten prikabiauja kažkas iš tavo draugų prie panų, tu turi pasakyti savo draugui, kad taip negalima daryti. Nes jeigu tu nieko neskaitų, enablini šitą ir leidi suprasti, kad tavo pozicija aiškiai visuomenės. Tai tu negali sakyti, kad nu, mes atsisakėm balsuoti ir tada racionalizuoti kažkaip. Nu, atsisakėm palaikyti tą apkaltos visą procesą, whatever, komisijos sudarimą, už ką ten konkrečiai balsavo, ir tada sakyti, kad ne, mes nepalaikom jo, bet tada ne, tai ne, jūs tik ką pasakėt ten, kur rūpėjo labiausiai, kur rūpėjo labiausiai savo balsu, jūs pasakėt savo poziciją, kad enablinat. Ir aš nežinau. Ir aš suprantu, kad, pavyzdžiui, yra moraliniai tam tikri vertinimai. Pavyzdžiui, mano yra visiškai priešingi ir daugumos, ir mūsų partijos visiškai priešingi vertinimai ir dėl daugelio kitų jų pasisakymų. Ir pagrindinis čia turi būti teisėjas, čia šiuo požiūriu taip ir bus matyt, kad dėl jo dalyvavimo tolimesniai politikoj. Bet dabar sulaukim prokuratūros tyrimo ir tada imkimės politinių veiksmų. Bet suplakti vieną tuo pačiu metu taip neturi būti. Visų pirma, ir turi būti, ir ką? Ne. Jūs politikai, ne, seimūnai, standartas daug aukštesnė kartelė. Kokio tyrimo sulaukti reiktų ir kodėl tam, kad pradėtumėt apkaltą pagal save tada, bet gerai, nu, nežinau. Kodėl ne? Nu, sako, negalima, aišku, galima. Jumis išrinko, jūs turite atstovauti Lietuvą. Atstovauti savo rinkėjus. Tai jūs atstovaujat savo rinkėjus, kai sakot, nu, kai nieko nedarot, kai kažkas antisemitinius dalykus klykia, arba kaip išprotėjęs ten rėkauja nesąmonės. Ne, jūs turit, nu, nebent atstovaujat tos rinkėjus, kuriem agės vienodai, tai tada šiur. Bet tada tu negali gintis, kad, oi, čia procesų mes negalime išyti, čia reikia sulaukti. Ne, tu tada sakyk, mūsų rinkėjai yra antisemitai, antivalstybininkai kokie nors, arba ten anti... sisteminiai, kontrarai, whatever. Tu tiesiog įvardink savo rinkėjus tada ir sakai, kad aš atstovauju tos žmonės. O tie žmonės su Žemaitaičio pasisakymais neturi nieko, problemų neturi, nes jie visi irgi žydų nekenčia ir ten holokausto neigimų užsiminėja. Tai tu taip pasakyk, bet dabar jinai čia vartosi, kad mes čia negalim, čia reik palaukti, čia... Fuck that shit, ne. Aišku, galit ir privalot, aš nežinau. Bet jo, jeigu tu atstovauji rinkėjus, taip ir sakai. Tavo rinkėjai yra antisemitai ir tu juos atstovauji ir todėl nori palaukti tyrimų, kol jau nebebus jokio... kol nebebus jokio reikalo, tau priimti moralinę poziciją kaip partijai. Palauk tada šitą, nes dabar tas ir yra. Nenori prisimti pozicijos moralinės, palauks, kol už juos nuspręs teismas, kai jiems nebereikės to prisimti. Okay. Nu, viskas aišku. Na, dar viena priežastis, kodėl kur jinai tik bus, niekad nebalsuosiu. Gali būti. Neturi būti politikų spaudimo teisėsaugos institucijom. Na, man atrodo, kad didesnio spaudimo nei kad visuomenė jau daro prokuratūrai nebus. Antras momentas – nelemti čekučiai, kur tenka teisinti. Gerai. Jinai, aš žinau, kada jinai rašinėjo šitą, bet aš asiuminsiu, kad jinai rašė po pokalbė su Jakilaičiu. Come on, pasakyk kažką, kad atsiprašymas neišteisina. Let's go. Bet aš noriu labai konkrečių dalykų paklausti. Nu? Ima čia daug to vandens pilstyti. Come on, Urbanaitė. Mano yra toks klausimas. Kiek šiandien socialdemokratų partijos narių
yra sustabdę dėl šitų istorijų narystę partijoje? Kiek iš jų yra sustabdę? Kiek yra sustabdę ir kiek iš jų yra šiandien vis dar turintys mandatą, nes mes žinom, socialdemokratai šiandien turi po savivaldos rinkimų apie 3,5 mandatų visose savivaldybėse. Natūralu, kad dalis šitų istorijų herojų ir toliau mandatą turi, tai kiek šiandien tiksliai yra žmonių sustabdžiusių narystę partijoje? Matot, mūsų partija, socialdemokratų partija, turi savo reglamentą, savo statutą ir savo taisyklės. Ar jūs žinot, kiek tiksliai žmonių dėl šitų istorijų sustabdė narystę partijoje? Atsakau į klausimą. Sustabdoma narystė partijoje yra tik tai tada, kada yra pradėtas prieš konkretų... Neklausė, kada sustabdoma, klausė, kiek... mūsų partijos nari, iki teisminis tyrimas ir pareikšti kaltinimai. Bet šiai žinot, dienai, jūsų... Aš žinau, kad šiai dienai ne vienam mūsų socialdemokratų tarybos nariui nėra pareikšti įtarimai ir kaltinimai. Todėl Nieks neklausė šitų klausimų, klausė kiek. Tu gali pasakyti tada 0, 1, 2. Tada jeigu tavęs paklaustų, o kokios priežastys to yra, tada tu vat šitą vat visą pasakot gali. Stabdyta narystė ir negali būti. Bet jūsų teisės aktuose... Labas, kiek valandų? Žinokit, valandas rodo laikrodis. Žinokit, tai reikia laikrodžio pirmiausia turėti pasikrauti, ir jie būna ant batareikų dažniausiai būna, kai kurie priskami būna. O kiek valandų? Žinokit, geriausiai laiką nustato pagal atominius laikrodžius, kur pagal atomo ten pakitimus ir panašiai labai tiksliai. O tai kiek valandų? Tipo, Rinkevičiūtė, na chill. Kalbama ne tik apie kaltinimus jau teisės saugos institucijų, bet ir dėl reputacinių dalykų ir kad narystė gali stabdoma būti, iki kol tie įtarimai bus išsklaidyti. Šiuo atveju nėra ne vienam sustabdyta. Ok, narystė super, nuo to pradėti reikėjo. Todėl, kad iš tikrųjų vyksta vėlgi, kaip sakau, tyrimai. Pakartok dar kartą. Ir dabar pakartos tą patį, kodėl nėra sustabdyta. Ar ne? Vyksta tyrimai. Mūsų visi mūsų skyriai įsivertino esamą situaciją. Toks buvo mūsų sprendimas ir pasiūlymas skyriam. Skyriai išnagrinėjo, skyriai rekomendavo gražinti lėšas. Jeigu kiek yra gražinusių lėšas? Mes turime duomenys, kad iš 10 mūsų savivaldybių yra gražinę apie 15 asmenų tas lėšas. Bet čia tik tai gražino tie, apie kuriuos duomenys jau paskelbti, o tu, kurie žino... Nebūtinai. Aš net kai kurių pavardžių pati nežinau, nes patys skyriai prisima atsakomybę už tai, kad jie paskelbtų viešai, kad kaip nors kitaip supažindintų, nes iš tikrųjų, kaip aš sakau, geriausiai tos žmonėsgi pažįsta rajonuose, tai miestų miestelių bet, žmonės ir atitinkamai juos vertina. Bet matot, jeigu mes vertinam vieni kitus ir esam draugai, tai tas vertinimas bus atitinkamas, nes kodėl aš klausiu šitų konkrečių dalykų. Mes turime, pavyzdžiui, kokį nors Lazdijuose Vaišnorą, 96 kortelės. Sakykite, reikia iki teisminio tyrimo metu pateiktų konkrečių kaltinimų. Jonava ta pati. Kortelės Platkauskienė 21. Čia yra partija ir žmogus be jokių moralų. Be jokio moralinio principo. Kaip tu galvoji, ar žmogus, kaip Žemaitaitis, turėtų jam iškelta būti apkalta, kokia tu turėtų būti moralinė pozicija tavo kaip žmogaus, kaip partijos? Nu, nežinau, aš palauksiu nuosprendžio oficialaus. Aš neklausiu oficialaus nuosprendžio iš teismo ar dar kažkur, aš klausiu moralinės pozicijos, ar neturėtų kažkokią turėti. Dabar, kokia moralinė pozicija turėtų būti dėl neskaidrių, nesąžiningų tarybos narių? Pas mus aiškiai parašyta, mes lauksim, kol bus teismo nuosprendžiai arba oficialiai iškelti kaltinimai. Tu nusimeti visiškai bet kokią, kaip čia, bet kokį tikėjimąsi, kad tu turėsi kažkokią moralę. Nu, kaip nuspręs taip, bet tai klausia moralinės tavo pozicijos. Nu, tave renka, tai ar tu visą laiką tiesiog ir tavo partija visą laiką pozicija bus, kur teismas, nu, kaip... Kažkokia, kur įstaiga nusprendė, iki tol tu neturi nuomonės? Ar jeigu kažkas ateis, nežinau, į Seimą ir 15 vaikų išžagins tau prieš akis, tu irgi neturėsi moralinės pozicijos? Sakysiu, aš nežinau, kaip čia man vertinti, aš palauksiu, kol teismas nuosprendį parašys. Nu, tipo, čia yra absurdas. Man tai yra absurdas. Kažką tu turi stovėti ir aišku, už kažką ir stovi. Aš gal per mažai ją žinau, bet garantuotai rasime vietų, kur jinai moralinė pozicija prisiema tam tikrais atvejus. Išskyru šituos atvejus. Tai kodėl šitais jokios moralinės pozicijos neprisiemi? Nežinau, bet jo, gal tiesiog niekad neprisiemi jokios moralinės pozicijos, bet nu, tas neįmanoma čia. Anyway.
viena Gailienė 12, Neimantas 18, Garbauskas 26. Jūs man pasakykit, Vilija, kodėl šitie žmonės, kur yra akivaizdu, kad nusižengta bet kokioms, na, jau ne tik sveiko proto, bet ir etikos nuostatoms, pas jūs negali sustabdyti narystės partijoje. Kur partijos, jūs kalbate apie savo kontrolę, bet čia akivaizdu, kad jos tiesiog net nėra. Nors čia ir būtų minimumas, ką gali žmonės padaryti, kai mes turime tokius duomenis. Na pirmiausia, aš noriu pasakyti taip, iš tikrųjų, na, negalima visų žmonių vienodai įvertinti. Aš jau nevertinu vienodai, aš visą laiką sakau, ir to reikalauju, ir to prašau, ir tas vyksta. Tie tarybos nariai, kurie jaučiasi, kad iš tikrųjų neteisėtai galbūt panaudojo tas lėšas, ar tų kortelių prisirinko ir taip toliau, kad tas lėšas grąžintų. Kitas dalykas, kaip sakau, tai yra buvusi ir ydinga sistema, ir kontrolės teko, ir sąžiningumo. Stoka. Tai viską kartu mes galime sudėti iš tikrųjų. Bet tikrai nesu ta partijos pirmininkė, kuri pasimu kalaviją ir kapoju galvas. Mes šitą tikrai nedarysim. Bet jūs įsivaizduokit, Vilija, tarkim, hipotetiškai, aš esu socialdemokratų partijos rinkėja ir matau, kad nei 96 kortelės, nei 30 ar 25 tūkstančiai kanceliarinės. Nu tai realiai ką jums transliuoju, aš ta, kur galvų nekaposiu. Aš neprisėmu moralinių pozicijų, kurios man nors biškai aigės kenkia, nes tikrai rasme pažiūrėjau, kur jums prisėmu moralinės pozicijas ir tada jeigu ją išrinktų, ar panašiai, kas be atsitiktų, jinai nespręs nieko, nes jinai neturi pozicijų jokių moralinių, jinai lauks teismų, tai kam jinai reikalinga? Jos tai iš vis gali nebūti. Jeigu mes ar taip lauksim teismų, ar, nu, ir institucijų sprendimų, tai kam jinai iš vis reikalinga? Nu tai teismai nuspręs, padarysim, kad teismai nusprendė, ką tu tada atlieki, už ką tu tada stovi, kodėl kažkas turėtų už tave balsuoti, ever, aš nežinau. Man tas gal... Nėra jokie argumentai. Tai vat man ir yra na, tas klaustukas, vat kaip taip galima, nes jūs paskui ir pati sakote vat vienoje laidoje dėl šitos kritikos, kad jaunimas tai ateikit į partiją ir gerinkit situaciją. Ir jūs pateikėt... O kodėl negali jaunimas ateiti į partiją ir gerinti situaciją? Ateiti, jeigu partijoje yra tokios nuostatos, tuo labiau, kad aš dar priminsiu, jūs pavyzdžiui kalbėjote, kad štai pas jūs yra jaunų žmonių, tarkime dabar naujas kandidatas į jau laimėjęs vienmandatėje Kėdainių Raseinių. Ir žinot, aš žiūriu ir galvoju, ar tikrai jūs norite tokių kandidatų Seime, nes mes Seime turime dar vieną žmogų, kuris jūsų frakcijoje balsuos prieš jūsų ideologinės nuostatas, kuris pasakė dėl partnerystės įstatymo, kad viskam yra ribos ir aš nebalsuosiu. Tai žinot, na, toks jaunimas, tai mano mama yra progresyvesnė tada už jūsų jaunimą. Aš nenorėčiau su jumis sutikti. Štai dėl vieno dalyko. Lietuvos žmonės yra įvairūs. Jūs sutinkate, Lietuvos žmonės yra įvairūs. Svarbu ir partijos nuostatos. Partijoje mūsų yra 14... Okay. Lietuvos žmonės įvairūs. Aš atstovauju tuos, kurie neturi jokių moralų ir principų. Lietuvoje žmonės yra įvairios. Svarbu ir partijos nuostatos. Partijoje mūsų yra 14 tūkstančių žmonių. Tai yra pati didžiausia partija, pati seniausia partija, giliausias turintis tradicijas partija. Ir visą laiką bus įvairių nuomonių. Tai kaip ir kiekvienoje kitoje partijoje. Mūsų partija nėra vieno asmens partija. Kad atėjo Blinkevičiūtė ir pasakė, dabar bus taip. Niekada to nebus. Ir aš džiaugiuosi, kad socialdemokratų partija nebuvo ir nebus. Partija turi nuostatas kažkokią savo moralinę poziciją. Aš esu be galo dėkinga Raseinių ir Kėdainių krašto žmonėms. Už pasitikėjimą socialdemokratais, tai dar kartą parodo, nes varžėsi tarpusavėje, atsiribokim nuo konkrečių asmenybių. Antrame turė buvo konservatorių atstovas ir socialdemokratų atstovas. Ir žmonės šitoj vienmandatėje apygardoj... Kaip... Planės nereikalauja, bet jie tik žadėjo, kad palaikys, bet tada nepalaiko, kažkaip tai buvo. Tai kaip tik gali nesuprasti, kodėl iš jų reikalauja, jeigu jie žadėjo, kad palaikys, bet nebepalaiko, nu tai... pasakė, kad palaiko socialdemokratų atstovą. Pirmiausia, vertinkim per šitą prizmę. O visą laiką bus žmonių įvairių nuomonių. Iš anksto priori smerkti ir sakyti, kad jeigu tas tai pasakė ir tai pasielgė, jis yra pats blogiausias. Ne, anaip tol. Tai mes bandykim pasitelkę, pasikvietę naujų žmonių, jaunų žmonių prisikvietę. Beje, mūsų partija daug ateina jaunų žmonių. Ir aš toliau kviečiu jaunimą, jaunus žmonės. Jo, nes jauniem žmonėm pats patraukliausias, kaip čia, pozicija tai, kad mes neturim moralinių jokių nuostatų. Tikrai, va, čia yra pat patikimiausia strategija jaunų žmonės pasitraukti. Kai kiti, žinai, mes už laisvę žolį, mes už ten moralus, už socialinės teisingumą ten. Jauni žmonės gal kažkiek idealistai labiau, nu dar, kol nesugadinti tampa, jie patraukia juos tokie dalykai, bet jinai, va, ne. Mes jokių moralinios nuostatų neturim, lauksim teismo nuosprendžio ir žada jaunų žmonės pritraukti. Fascinating, okay, cool, gera strategija. Nu, labai specifinius egės pritrauksiu jo. Ateiti. Nežinau, nesąmonė man viskas, ką jis sako. Mūsų socialdemokratinės vertybės ir dėl lygių galimybių, ir dėl solidarumo, ir dėl pažangos, kur iš tikrųjų mums visiems to reikia. Kuris dėl lygių galimybių, bet aš tada paskui ir matau va, tuos faktus, kuriuos čia mes apie kuriuos kalbam, matau, kad yra tam tikri politikai, kurie nemato poreikio galbūt netgi
ugdyti visuomenę pagal socialdemokratų ideologiją, o jie tiesiog pigiai prisitaiko prie to, ko žmonės galbūt kažkur ten nori, arba jų rinkėjai nori. Nes žiūrėk, aš nežinau, keliaivi, ar tu girtas vėl? Ir vėl rašo, nesuprantu, suprasčiau, koks skirtumas, kur jie yra, jeigu žadėjo palaikyti, o nepalaiko. Koks skirtumas, kur jie yra? Ką? Tu girtas vėl. What kur yra problema? Pavyzdžiui, kodėl aš ir užvedžiau šitą klausimą, nes kalbant ir apie kai kuriuos tuos įstatymus, pavyzdžiui, jūsų seniūnė frakcijos Orinta Leiputė yra pasakiusi, kad socialdemokratai nepalaiko partnerystės įstatymo, ne tik tai dėl to, kad nėra vienybės, bet dar ir dėl to, kad, čia yra citata, kad projektą teikia valdančioji dauguma, o ne opozicija. Tai jūs norit, Vilija, pasakyti. Čia yra tiksli... Aš patikslinsiu, gerai. Čia yra tiksli citata. Aš Orintos Leiputės... Ne tik tai dėl to, kad nėra vienybės. Kaip ta citata? Dėl to, kad... Čia yra citata. Kad projektą teikia valdančioji dauguma, o ne opozicija. Tai jūs norit, Vilija, pasakyti. Čia yra tiksli... Aš patikslinsiu, gerai. Čia yra tiksli citata. Aš Orintos Leiputės citata, žinokit, kolekcionuoju. Gerai, įsipažinsiu, čia yra aukso puodas man. Bet jūs norit pasakyti, kad socialdemokratai nepaiso ne tik ideologijos, bet dar ir nebalsuoja už įstatymus vien dėl to, kad netie teikia? Ne, socialdemokratai taip nesielgia. Aš paaiškinsiu turbūt išsamiau. Šiuo atveju dėl civilinės sąjungos įstatymus, dėl mokesčių reformos tos pačios, ar ne? Pasižiūrėkite, valdantieji, tai yra ir konservatoriai, ir liberalai. Pradėdami šitą rudens sezoną, pasakė, kad jiem yra svarbiausi du įstatymų projektai, kaip supratau, taip. Tai yra mokesčių neva reforma, kur tikrai aš nelaikau, kad tai yra reforma. Ir antras dalykas, civilinės sąjungos įstatymo projekto priėmimas. Bus svarbiausi įstatymo projektai. Ir ką mes matome? Ir mes matome, kad valdančiosios daugumos nėra, nes pati valdančioji dauguma liberalų ir konservatorių šitų įstatymų projektų nepalaiko. Ir mes matome, kad valdančiosios daugumos nėra, nes pati valdančioji dauguma liberalų ir konservatorių šitų įstatymų projektų nepalaiko. Koks čia pointas? Pala, gerai, iš naujo. Sižiūrėkite, valdantieji, tai yra ir konservatoriai, ir liberalai. Pradėdami šitą rudens sezoną, pasakė, kad jiem yra svarbiausi du įstatymų projektai, kaip supratau, taip. Tai yra mokesčių neva reforma, kur tikrai aš nelaikau, kad tai yra reforma. Ir antras dalykas, civilinės sąjungos įstatymo projekto priėmimas. Du svarbiausi įstatymo projektai. Ir ką mes matome? Ir mes matome, kad valdančiosios daugumos nėra, nes pati valdančioji dauguma liberalų ir konservatorių šitų įstatymų projektų nepalaiko. Ir aš prieisiu po to. Pabandyti. Ir štai pažiūrėkit, jie sako, kad tai yra jų svarbiausi įstatymų projektai ir jie neturi daugumos. Tai kaip tu gali sakyti, kad tai tavo svarbiausi įstatymai, aš juos tikiu, bet daugumos neturiu. Jeigu nepalaikys socialdemokratai, mes negalim priimti šitų svarbiausių įstatymų. Klausykit, nonsensas. Tai ir pasakykite. Tai dabar pasakykite. Kas čia per tupą logiką? Čia keleivių logika realiai. Atvirai turi jie pasakyti, valdantieji, taip, vyriausybė yra mažumos. Vyriausybė bankrutavo, daugumos mūsų Seime nėra, todėl mums reikalinga socialdemokratų parama visais mūsų svarbiausiais klausimais. O koks skirtumas? Kodėl? Kokia išraiška? Koks skirtumas? Kom tai susiję tavo sprendimų galų galę? I don't know. Tai va, dėl to aš dar kartą sakau, jeigu tu paskelbi... Tai jo, jinai teisi buvo, jie... Atmazas tiesiog, jinai kaip paklausė klausimą tiesi buvo, nepriimsim dėl to, kad ne tie patikinėja, nu ir mes palauksim geriau. Todėl ir pyksta, todėl ir sako, nežadėjai, bet dabar ne, ir dabar kurie atmazus. Bet visiems, kad tai yra svarbiausi klausimai ir neturi daugumos, proto reikia turėti. Tai... Jo, aš galvoju, kodėl toks tupas pasakymas, tu gali neturėti daugumos, bet tai tau gali būti svarbiausias klausimas. Tai nėra vienas kita paneigiantis eksklusiv dalykai. Tu gali būti ir girtas, ir turėti abi rankas, tai nesusiję dalykai. Tau gali būti svarbus klausimas, bet tu gali ir neturėti sutarimo partijoj. Jo, tai yra svarbus klausimas, kaip pasakė, jo, bet aišku gali nebūti sutarimo viduj. Kom tai susiję? Tai daryti. Paskelbi visiems, kad tai yra svarbiausi klausimai ir neturi daugumos, proto reikia turėti tai daryti. Bet, dabar dėl mūsų. Pasakau, jeigu aš būčiau Seimo narė, aš balsuočiau
už civilinės sąjungos įstatymo projektą. Aš balsuočiau už civilinės sąjungos įstatymo projektą. Dabar mūsų frakcijoje yra žmonės, kurie yra išrinkti pagal sąrašą. Visi, kurie išrinkti pagal sąrašą socialdemokratų, balsuoja už civilinės sąjungos įstatymo projektą. Keli žmonės yra išrinkti vienmandatį, jie turi laisvą mandatą ir todėl jie sako, kad mes jaučiam nuotaikas, mes bandom aiškinti, mes tiesiog elgiamės taip, kaip įpareigoja mūsų rinkėjas ir taip toliau. Taigi yra iš tikrųjų tokia realybė. Kitokios dėja šiai dienai nėra. Taip. Tai mes priėm prie to, kas sakiau anksčiau. Mano rinkėjai yra antisemitai, todėl Žemaitaičio apkaltos nepalaikysiu. Mūsų rinkėjai, kai kurie yra homofobai, dar kažkas, todėl partnerystės nepalaikysim ir viskas. Tai ką mazintis? Mes atstovavom savo rinkėjus. Mūsų rinkėjai yra tokie išvardami ir viskas. Kam mazintis ir teorijas kurt, vėlgi? Nes iki to galų galėdėjom. Nu, va čia skirtingi. Tie, kur pagal partijos, tai jie balsuoja, tie savo rinkėjus atstovauja. Tai, nu, to ir pradedam. Tai kas per vartimai? Aš tikiuosi, kad ateis tas laikas, kad mūsų visuomenė visą laiką keisis. Taps tolerantiškesnė įvairiais klausimais. Ne tik šituo vienu klausimu. Bet dar labai mums trūksta. Nu, tai klausimas. Mes iš tikrųjų socialdemokratai visą laiką balsuojam palaikydami daugeliu valdančiosios daugumos teikiamų įstatymų projektų. Nors esame opozicijoje. Nes mes iš tikrųjų suprantame, kaip priimti kai kuriuos įstatymų projektus yra tiesiog būtina. O valdantieji, pasikartoju, konservatoriai su liberalais, deja, neturi daugumos. Pažiūrėkit, nebuvo toks laikas. Kaip sakom, pagrindinis įstatymas, rudens sesijoje visą laiką būna šalies biudžetas. Kaip gyvensim ateinančiais metais? Atsimenat, kaip buvo? Valdantieji nebūtų priėmę biudžeto, kadangi pritruko balsų, jeigu ne valstiečių frakcijos atstovo balsas. Nes vienas iš jų lyderių, Gabrielius Landsbergis, tuo metu nežinia kur vaikščiojo, kai reikėjo balsuoti už biudžetą. Bet, žinot, čia yra klasika politikų, svarbiausia kalbėti apie kitus. Ne, aš apie kitus labai mažai kalbu, čia šiuo atveju vertinu tikrai. Bet žiūrėkit, mūsų kas ir nutinka. Va čia pasiūlė, aš dėl to citatas ir išsirinkus. Čia pasiūlė ne tie, prisiminus netgi kalbant apie apkaltą Žemaitaičio, jūsų frakcija taip pat atsisakė pasirašyti bendrą smerkiantį dokumentą ir kaip paaiškėjo taip pat dėl to, kad pasiūlė ne tie. Dabar žiūrėkite. Ne, čia ne dėl to, kad pasiūlė ne tie. Aš vakar tą girdėjau uždavinį Šakalienės, nebesiginčykime. Aš tai noriu pasakyti tikrai, kad nepasiūlė ne tie ir taip toliau. Tai kodėl partija frakcija negalėjo pasmerkti kartu su konservatoriais Žemaitaičio? Todėl, kad partija laikosi nuostatos, negalime maišytis politikų ir teisėsaugos atliekančių institucijų tyrimų. Čia tai buvo smerkiantis elgesį dokumentas, čia net neapkalta. Vilija, tai yra visiškai skirtingi dalykai. Tai tik tai buvo moralinis klausimas. Bet... Ok, pirmas taškas Urbonaitė. Pirmas taškas Urbonaitė. Per dvi laidas čia yra pirmas taškas, kur nenuginčiamai duodu tašką Urbonaitė. Užtildė. Užtildė, nes prigavo, jinai nežinojo, Blinkevičiūtė nežinojo, apie ką kalba. Aš sulėtinsiu ir mes šitą pažiūrėsim iš naujo, lėčiau. Čia buvo geras. Teisėsaugos atliekančių institucijų tyrimai. Tai, nuo šičia. Galėjau pasmerkti kartu su konservatoriai Žemaitaičio. Todėl, kad partija... Kalba, dar atsuksiu, kalba apie pasmerkimą Žemaitaičio. Aš tai noriu pasakyti tikrai, kad nepasiūlė net jie ir taip toliau, bet tai kodėl partija frakcija negalėjo pasmerkti kartu su konservatoriai Žemaitaičio? Todėl, kad partija laikosi nuostatos, negalime maišytis politikų ir teisėsaugos atliekančių institucijų tyrimų. Čia tik tai buvo smerkiantis elgesį dokumentas, čia net neapkalta. Vilija, tai yra visiškai skirtingi dalykai. Sumaišiau. Nebeturiu ką pasakyti. Lopė, blėt. Bet jo, čia yra visiškai teisingai ir ką aš sakiau realiai. Moralinės pozicijos jie neturi. O neturi, nu, nes patogu ir politinės priežastys, tarkim. Nes tikrai rasim vietų, kur moralinę poziciją jie prisiema. Tiesiog šitais būtent konkrečiais atvejais neprisiemam. Kodėl? Nes opoziciją reikia priešintis ir prieštarauti ir priešingai daryti. Bet jo, tu labai aiškiai, nebalsuodamas už tą, tu realiai prisimini moralinę poziciją. Tiesiog ir dabar vartaisi, kad nu tai aš čia lauksiu nuosprendžio. Ne, ir dabar kai paklausė neapkalto, tiesiog moralinį pasmerkimą net to nepadarė, seni. Tai tik tai buvo moralinis klausimas. Bet pavyzdžiui, aš tikrai negaliu sutikti, kad socialdemokratija... Žmogus ir partija be moralo įgės. ...kalbant apie balsavimą. Tas pats dekriminalizacijos klausimas, ar ne, narkotinių medžiagų. Vėlgi, ta pati Orinta Leiputė. Tikrai sako, kad priemonė perteklinė, bet
Balsavime nedalyvavome, nes norėjom pažiūrėti, kaip valdantieji susitarė, tegul jie patys priima sprendimus. Jūs suprantat, kad po tokių komentarų kyla klausimas, o tai ką jūs iš viso veikiate Seime, kam jūs reikalingi, jeigu jūs tik tai žiūrite ir nedalyvaujate balsavime? Aš žinote, o aš čia atsakysiu klausimą į klausimą. Iš tikrųjų aš sutinku su jumis. Nesuprantat, kad valdančiųjų požiūris tikrai yra toks. Tiek, kiek teikia įvairių įstatymų projektų ir pasiūlymų opozicija, ar tai būtų socialdemokratai ar kitos partijos, paprastai valdantieji iš karto atmeta visus mūsų teikiamus įstatymų projektus, nes tai teikia opozicija. Neįsiklauso, niekada negirdimų. Tai čia tiesiog jūs viską iš keršto darot? Mūsų niekada nebalsuoja už mūsų teikiamus įstatymų projektus. Ir čia pirmiausia, aš permetu šitą kamaliuką būtent valdantiesiam, kada jiems reikia mokytis tam tikros politinės kultūros. Sutiko. Ir girdėti, kada aš kalbu, pavyzdžiui, apie pradėtą sveikatos reformą, apie švietimo reformą. Jūs nuvažiuokit, pakalbėkit su žmonėm. Tai yra baisu, kas darosi šitoje srityje. Žmonėms paslaugos, na, apie tai klausimas. Bet aš klausiu, kodėl socialdemokratai nebalsuoja, net kai tai yra įstatymas, kuriam jie pritarė. Nes... Palaukit, aš nesu garantuota, kad tai yra įstatymai, kuriam mes pritarė. Galbūt mes būtumėm pateikę, jeigu mes būtumėm valdantieji, visiškai kitokio pobūdžio įstatymus bet ir taip toliau. Pačiam principui jūs pritarė? Tai tiesą pasakius, tai tiesą pasakius. Tu pritarė, nes jūs sakai, kad balsuotum, jeigu Seimų nebūtum. Visų pirma, jo, ne tai sako, bet tada tai aišku pritarė pati tu, netgi sakai, kad balsuotum, jeigu nu, pati būtum, tipo, nu, kaip čia Seimūnė. Sakius, aš dar kartą kalbu apie tai. Reikėtų keisti valdančiųjų bendravimo kultūrą su opozicija. Tai pala, čia jo, čia... pala, čia jos monologas reiškia, man jie nepatinka, todėl aš taip elgiuos. Jie su mane nebendrauja, todėl aš dabar keršiju. Jie kultūros neturi, todėl aš specialiai dabar vat jiems pakenkt noriu. Ar čia aš tą girdžiu, ar aš išsigalvoju? Aš nesu garantuota, kad tai yra įstatymas, kuriam jie pritarė. Ne, nes... palaukit. Aš nesu garantuota, kad tai yra įstatymai, kuriam mes pritarė. Galbūt mes būtumėm pateikę, jeigu mes būtumėm valdantieji, visiškai kitokio pobūdžio įstatymus bet ir taip toliau. Pačiam principui jūs pritarė? Tai tiesą pasakius, aš dar kartą kalbu apie tai. Reikėtų keisti valdančiųjų bendravimo kultūrą su opozicija. Nekaltinant opozicijos iš anksto. Vidinius apsisprendimus. Mūsų vidiniai apsisprendimai visą laiką yra iš tikrųjų išdiskutuoti, pamatuoti, nuomonių įvairovė. Taip, nu, bet aš turiu tada prisiminkim naktinius taikiklius, tas pats buvo. Yra, kad gali būti ir įvairių tų nuomonių, ir jų bus visą laiką, ir jų visą laiką bus, ir jų yra, jeigu pastebėjote, visose partijose. Taip, bet jeigu aš kalbuosiu šiandien su jumis. Tai aš tikiu, kad su manim, aš žinau, kad su manim kalbat, bet aš kalbu apie tai, kad mes palyginkim ir pažiūrėkim, kodėl taip yra. Viena nuomonė yra tik tai tada frakcijose, kada frakcija yra, kada partija yra vieno asmens partija. Jūs bet turbūt partija žinote, vis tiek vienyje vienminčius. Tai vis tiek turbūt vienminčiai. Tai yra dauguma. Ne tik, kad vienmintis, bet nu, partijos pozicija, jas partijos nuostatos, nežinau. Vienminčių visą laiką yra dauguma. No. Jeigu mes matom, kad vienas, kitas ar trečias iš frakcijos bendros nebalsuoja, reiškia visą laiką yra tų įvairių nuomonių. Ir jų yra, ir toj pačioj konservatorių partijų, ir liberalų sąjūdžio partijų yra tie, kurie nebalsuoja ir nepalaiko. Ir nebūtinai tik šiais dviem klausimais, įvairiais kitais klausimais. Nu, žinot, nebėra tie laikai, kada 100% visi už viską nubalsuodo. Nu, praėjo tie laikai, ne, bet matot, kada pasakė partijos lyderis ir tu būtinai tada turi tai padaryti. Nebus to. Čia in malą belenką, nieks nesitikė, kad 100% praeis ir jo, bet jūs iš vis nebalsavot. Ir tada dabar mazinatės, kai jums tiesiog, ir tas vat mazinimas, jis tai kam tada? Tiesiog tu tiesiai sakyk, mum nepatinka, kaip valdantieji bendrauja ir kaip jie nesiklauso ir fuck them. Ir viskas. Kam čia vartytis dabar iš gaidžio? Sakyk, mano rinkėjai yra antisemitai ir žemaitai, čia aš nenoriu jokio apkaltų daryti, nebent teismas privers. Fuck you. Viskas. Ir nieks tau nieko negali pasakyti. Kam vartimas iš šito gaidžio tiek ilgai? Nes čia realiai dvi priežastys ir yra. Ką aš susimovau čia, nu, ką čia pasakoja tiek laiko. 20 minučių pasakoja. Jo, greitis 1-2-5. Nereikia to. Tas prisidenginėjimas įvairovė, va čia ir gaunasi taip, kad paskui mes dabar jau matom, kad 6 frakcijos nariai balsuos prieš partnerystę. Mes matome, kad... Mes net nežinome, kaip bus, dar palaukim balsavimo. Aš skaičiuoju, pagal tai, kas dabar buvo. Palaukime balsavimo, kaip bus. Gerai. Matysime, ar daugumą turės, pažiūrėkite, patys valdantieji, ar pasikeis liberalo... Sekančiai
koalicija bus Šimonytė ir Skvernelis. Sąjūdžio nariai, kurie liberalai nebalsuoja, konservatoriai, kurie nebalsuoja. Viskas tvarkoja. Kitaip sakant, iš anksto nereikia sustatyti kokių nors klišių ant kiekvieno. Aš dar kartą noriu labai tikrai pabrėžti vieną ir pagrindinį dalyką, kad iš tikrųjų jau socialdemokratų partija visą laiką stengiasi balsuoti tada ir žiūrėti, kas tikrai reikalinga Lietuvos žmonėm, ko kitą kartą nedaro kai kurios kitos partijos, būdamas opozicijoje. Kitaip yra. Nu taip, bet kai skaitai, kad mes nebalsuojam, nežiūrim į valdančiuosius arba kad programoje yra įrašyta, bet kažkaip apsigalvojom, tai va dėl to man ir kyla klausimai, kodėl taip vyksta. Na ir dar vienas momentas, prezidento rinkimai, ar dalyvausite, neklausiu. Gerai. Nes, bet... Jo, tikrai nedalyvaus, jis tikrai nedalyvaus, gais, jinai eina į visas laidas ištisai ir savo tą kampaniją daro, nes nedalyvaus. Ne, aš nežinau, kaip jie ten skaičiuoja, pažiūrėta reitingai jos pakils ar nukris po šitų laidų, nes taip čia labai jau stato, kad dalyvaus, tik visa kampanija vyksta. Europos parlamentas ir Seimas. Vilė, jau jūsų kolegė Viktorija Čmilytė Nilsen yra pasakiusi, kad Europos parlamento rinkimuose nedalyvaus, nes ji kaip pirmininkė turi vesti partiją Seimo rinkimuose ir kas mano tokiu politologiniu supratimu yra visiškai akivaizdu ir suprantama. Kodėl jūs negalite pasakyti, kad jūs partiją vesite, kas ir priedera pirmininkiai Seimo rinkimuose, o Europos parlamento rinkimuose sąraše nebūsite vien tam, kad nepritrauktų? Aš atkreipsiu dėmesį, kad keleivis prieš 15 minučių tą parašė, aš jam du kartus atsakiau ir jis toliau nepagauna ir toliau nesupranta. Man tas yra labiausiai fascinating. Jis tarsi ateina parašyti, jam gali paaiškinti žmonės 100 kartų atsakyti jam ir jis tada vis tiek tą patį, nu, net neregisterina smegenyse. Fascinating man tas yra. Kaip taip gali būti? Paaiškinam, atsakymė jau to tą, visi paaiškino, atsakė. Ko tu nesupranti? Tu kaip taip gali būti? Oh my god, cute. Mums balsu, o paskui atsitakytumėt mandatų. Čia gal jūs kalbate apie kokią nors... Jo, keleivi, tu bandai kažką paaiškinti. Taip, nes pavyzdžių, ne tik Lietuvoje, žmonėm, kurie čia tikrai nesupranta, kurie mažiau už tave supranta, tikrai čia tokių yra tikrai. Kitus sąrašus. Tas pats yra ir Lietuvoje, turbūt ir ne vienas, ar ne Gabrielius Landsbergis vedė sąrašą. Buvo, ne, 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 buvo. Nu nevedė, nu nevedė. Ir net ne jų partijų vedė sąrašą. Buvo, ne, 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 buvo. Nu nevedė. Per 0,1 sekundę, tai kam sakai, oh my fucking god. Nu nevedė, ir net ne jų partijos narė, būdama Ingrida vedė sąrašą, nepartinį prisitraukė ir taip toliau. Taip kad iš tikrųjų turbūt pamatuoti, pasverti, mes pažiūrėsim. Dabar dar per ankstyvas mūsų sprendimas, mes iš tikrųjų tuos sprendimus priimsime. Aš visą laiką esu už tai ir būsiu už tai. Jau ilgą laiką būdama politikoje, nugyvenusi ilgą gyvenimą, iš tikrųjų, man labai norisi pritraukti vis daugiau jaunų žmonių. Tiem, kuriem 30, tiem, kuriem 40, ta karta turi ateiti. Ir aš labai palaikau tos kartos. Taip, aš esu partijos pirmininkė, bet ne partijos pirmininkė, kuri uzurpavusi jaunąją kartą, kur neleisti jai pasireikšti, kur neleisti jos rinkimus, kur neleisti, kad jie būtų išrinkti anaip tol. Man taip norėtųsi, kad ta karta 30-mečių, 40-mečių ateitų ir mūsų prisidėtų prie mūsų valstybės viso gerbojo kelių, prie valstybės reikalų sprendimo, nes jie labai gerai išmano tai, jie labai gerai žino tai, jiem reikia postumio. Kitaip sakant, neturi būti tų kartų konflikto, bet aš labai labai norėčiau, kad būtų taip, kad mūsų ta jau patirties turinti vidurinioji karta, jau, kaip aš sakau, jauni dar ateitų ir į Seimą, ir į kitas institucijas. Ir mes nevėl. Man įdomu, kokie jauni ateis pas juos, kokie jauni pas juos eina. Nu, kas ten per žmonės? Vat, kas tokia partija iš jaunų gali norėti ateiti? Nu, aš tikrai tikiu, kad gali ir yra, nes visokių yra Lietuvoje, bet kokio čia tipo jaunimas turi eiti? What the fuck? Čia tragedija. Socialdemokratai šią vasarą, rugpjūčio mėnesį, turėjom valdybos posėdį ir mes valdybos posėdėje priimėm sprendimą, kad mes palaikom ir ruošiam konstitucijos pataisas. Ir toliau kartoja, nesuprantu. Ir toliau jis rašo, nesuprantu. 5-6 kartus atsakėmėm, kodėl. Paaiškino, kodėl. Bet nu, aš vis tiek būtent nesuprantu. Mes tau atsakėm jau ir tu vis tiek nesupranti, bet sakau, čia viskas brindedas, fascinating. Dėl to, kad 16-mečiai galėtų balsuoti savivaldos rinkimuose, tai mūsų tas sprendimas jau yra, nes mes manom, kad kiek galint daugiau jaunų žmonių na, turėtų tą teisę. Jau kainai laiko jaunai žmonėm. Tai lauksim jaunimo ir tikiuosi, kad sulauksim šiek tiek progresyvesnio negu... Jo, tau pasakėm 6 kartus, kodėl jų prašo, jų pasakėm. Niekas net nekalbėjo, kodėl nebalsuoja. Visi supranta, kodėl nebalsuoja. Ir jinai papasakoja. Todėl tau ir atsakė į klausimą. Ir aš atsakiau klausimą, kodėl jų prašo. Aš tau į tą ir atsakiau. Bet dabar suprantu, kodėl nebalsuoja. Niekas ir nesako, kodėl nebalsuoja. Tau atsakė, kodėl jų prašo. Būtent į tą klausimą ir gavai atsakymus.
Nu jo, ir tu vėl grįžai prie to pačio. Ir jis vėl pakartojo tą patį, kad tik... Brilliant, aš nežinau. Gal rimtai žolė iš Kinijos per stipri dabar yra, aš nežinau. Ir aš vėlgi, jis net nesupranta, kad tupas yra. Man tas juokingiausia iš tikrųjų, iš viso keleivio. Jis net nesupranta, kas dieną ateina, šitokiu šūdų svemė. Ir jis visiek kitą dieną ateina ir galvoja, kad ne, aš normalus ir protingas. Ateisiu, vat, pamokysiu četą kažką, paaiškinsiu kažką četui. Ir kiekvieną dieną kažkokį visišką autizmą velį nesupranta visiškai nieko apie nieką, nesigaudo erdvėjai. Nuostabu tiesiog yra. Ir jam niekad nedaina niekas, ką jam sakom. Ir keistis ginuomenės ir nuotaikos ir patirties per laiką. Ačiū, Vilija, už pokalbį. Ačiū. Okei, galėjo griežčiau, vienas buvo taškas Urbonaitėj, bet man atrodo, ten labiau netyčia gavus jisai. Du buvo minus taškai, nu ne minus taškai, tokie minusinės vietos Urbonaitėj, kur jinai pati nesąmonę pasako ir iškart pakeičia, ką pasakė. Kur tiesiog atrodo debate bro taktikas nori naudoti, bet man atrodo, kad jie biškai steamrollina visi, kas garsiai ir daug šneka. Nežinau, man silpna atrodo, tame problema. Jinai neturi balsą visų pirma, kad galėtų perėkti kažką, kai reikia, nes ją ir... kas ten kalbėjo praeitą kartą? Skvernelis, jo. Nemaišiau, Skvernelis, kai kalbėjo praeitą kartą. Pliar, aš mažiau. Ir žodžiu, jie... abudu buvo vietų, kur tiesiog jie peršaukė. Jie tiesiog peršaukė, ne tik, kad peršaukė, bet peršaukė realiai ir kalbėjo toliau ir jinai užtyla, žinai. Vieną kartą daug Blinkevičiūtė privertė užsičiaupti, žinai, nes Blinkevičiūtė nieko neturėjo ką pasakyti ten ir jo, prigavo biškiuką, sure. Bet dėl tokio, ne visai reikšmingo labai dalyko, tarkim. Bet jo, aš nežinau, jinai neturi stovio dar kol kas, bet gal atsiras su laiku. Nes dabar, man atrodo, buvo biškai gal geriau tikrai negu praeitą, apsitai laida buvo geriau negu praeitą, bet jo. Bet vėlgi, čia aš vertinu taip, kaip aš vertinu, kai aš kalbu su visokiais plokščia žemės ir panašiai. Tu kartais turi ant jų viršaus kalbėti, nes, nu, vat, jeigu tu kiekvieną klausimą užduosi ir žmogus neatsako į klausimą, kažką varto, tu turi pertraukti ir laikyti žmogų prie atsakymą. Ir jeigu, kai mėgini pertraukti, ta žmogus neusičiavo prie toliau varo savo, nu, jis peršaukė tą vėlelį. Jis tiesiog peršaukė tą vėlelį tokio diskusiją, kur nėra debatas, kur tu pašnekėsi minutę, tu arba interviu, o kur, nu, diskusija tokia labiau vyksta. Tu turi kartais galėti peršaukti tos žmonės, kurie tiesiog neatsako į klausimą, ar tave pertraukinė, tik mėgini, sakyti čia, ne į tą klausimą, sakiniai, tu turi tuos įrankius turėti. Ir kol kas Urbonaitė, aš nematau, kad labai turėtų, bet geriau negu praeitą kartą, guess, tai pala dabar. Čia dar apie šią kalbą. Ai, Žemaitaičio bus, okei. Dabar apie Žemaitaičio testą visai politiniai sistemai. Valdantieji surinko parašus dėl apkaltos antisemitinio pobūdžio pasisakymais sistemingai besitaškiusiam Remigijui Žemaitaičiui. Apkaltos iniciatyvos tekste pateikiami Žemaitaičio įrašai tokie kaip. Pasirodo, be Putino dar vieni gyvuliai atsirado pasaulyje – Izraelis. Toliau buvo tęsiama teigiant, jog po tokių įvykių nelieka nuostabos, kodėl gimsta tokie pasakymai – lipo žydas kopečiom ir nukrito netičiom, inkit vaikai pagaliuką ir užmuškit tą. Citatos nepabaigsiu, nes tiesiog negaliu to įgarsinti ir jokia čia liaudės kalba. Čia dugnas. Pats Žemaitaitis ne tik nesigailėjo dėl tokių antisemitinių pasisakymų, bet dar ir teigia, kad apkalta jam bus naudinga. Ar bijot apkaltos? Ne, ko čia bijot, labai džiaugiuosi, bus proga atidaryti reitingus pasikelti kokiais 10%. Taip. Tačiau sunku rasti gražius išsireiškimus antisemitizmui apibūdinti. Apkaltos specialiosios komisijos sudarimo projekto pateikimo stadijoje prieš apkaltą Žemaitaičiui balsavo tai aišku, kad vienintelis Petras Gražulis. Dar porelė usual suspects, Vytautas Gapšys ir Artūras Skardžius susilaikė. Praktiškai visai opozicijai balsuojant kojomis ir balsavime nedalyvaujant, visgi atsirado pora opozicijos atstovų radusių drąsos palaikyti apkaltos iniciatyvą. Tai yra gražaus vardo savininkė Rima Baškienė ir Algirdas Sysas. Algirdui Sysui su progresiniais mokesčiais gal ir nesiseka, bet su progresyviu požiūriu tikrai neblogai. Priėmimo stadijoje balsuojančių prieš apkaltą ar susilaikančių nebeliko, o į apkaltos palaikytojų gretas įsiliejo dar keli opozicijos nariai – Julius Sabatauskas, Dovilė Šakalienė, Linas Kukuraitis ir Tomas Tomilinas. Nepaisant to, į šią komisiją opozicija nedelegavo jokio parlamentaro. Bet politikų pareiškimai tikrai stebino. Saulius Skvernelis kalbėjo apie kažkokias institucijas. Ar yra politiko veiksmuose padaryti pažeidimai, kurie verti apkaltos, turėtų nuspręsti kokią nors instituciją. Šiandien mes tokio sprendimo neturime. Net ir toks žmogus, kuris, kaip ponas Žemaitaitis, kurio pasisakymai tikrai prasilenkia ir su etika, su padorumu, griežtai yra smerkiami, ką mūsų partija ir frakcija daro, net ir jo atžvilgiu turi būti išlaikomas teisinės procedūros. Tai laba diena.
O ne konstitucinis teismas turi pateikti išvadą dėl galimo konstitucijos pažeidimo ir priesaikos sulaužimo. O kas gali dėl to kreiptis į konstitucinį teismą, ginant valstybės ir visuomenės interesą? Tie, kas priema moralinius sprendimus, bet tie, kurie nepriema moralinių sprendimų arba naudoja tom ir tiesiog nenori priimti sprendimų ir laukia nuosprendžių, tai tie taip ir sako. Neseimas kartais? Dovilė Šakalienė taip pat apeliavo Žemaitaičio būsimus reitingus ir procedūras. Aš siūlyčiau kolegos neapibendrinti, kodėl mes priėmėm tokį sprendimą, nes labai gerai žinote, kad man yra tekę vadovauti irgi labai nemaloniai apkaltos komisijai. Ir vieną dalyką, ką tikrai išmokau per šitą procesą, kad tie žmonės, kurie yra pasielgę neetiškai, nepateisinamai ir tikrai smerkiu tokį elgesį, dažniausiai iš to padaro šou. Šiuo atveju mes turime kolegą, kuris turi puikių teisinių žinių. Ir aš manau, kad viskas, ką mes tikrai turėtume šito vietoj padaryti, tai užtikrinti, kad nebūtų pagrindo skūstis, jog nebuvo užtikrinta teisė į teisingą procesą. Aš tik dar kartą priminsiu, jog socialdemokratai, nors ir smerkė Žemaitaitį, bet tik dėl vidinių batalijų ir todėl, kad net jie inicijavo, prieš keletą mėnesių nesutiko pasirašyti vieningą tokį elgesį smerkiantį dokumentą ir aiškino, jog tegul generalinė prokuratūra bei Seimo etikos ir procedūrų komisija gilinasi. Ar šie faktai jau pamiršti? Agnė Širinskienė, uoli katalikė padorumą praradusi politiką dar ir gina. Tik be žodžio Barbarai daugiau nieko įskaityti negali. Jūs savo balsais pasakėte, kad kolega išvadinti mažiau vagimi, dar koalicijos partneriai yra nieko tokio. Ir dabar kitą žodį... Aš netgi tam atrodo diskordą gal rašiau kažkur... Ne, per streamą turbūt sakiau, kai Širinskienė, kiekvieną kartą vat abautizmų, žinai. Žemaitaitis dabar ką pasisakė, viskas gerai, ne, kodėl nebalsuosim, nes jūs kažkada kažką blogai darėt. Ir kažkada nepradėjot apkaltos kažkam kitam, kas nusipelnė. Tiesiog, what aboutizmas? Tai yra žodį Barbaras, kuris buvo pasakytas kito žmogaus atžvilgiu. Čia apie tą jūs dedate į apkaltos tekstą. Tai palinkėsiu kolegom konservatoriams sėkmės įrodinėjant komisijoje, kad žodis Barbaras yra vertas apkaltos. Jūs nemanote, kad opozicija yra gėda dalyvauti apkaltose, kur yra nagrinėjami Seimo nario pasisakymai apie Barbarus? Apeliuojama į procedūras, į skubos taikymą. Kas, bet ši politikė, mano supratimu, ne kartą išsukinėjusi teisės principams ir procedūriniams reikalavimams rankas, galėtų būti kiek kuklesnė. Nes čia užtenka prisiminti, kad ir Lukiškių aikštės įstatymo paėmimą skubos tvarka be jokių svarių argumentų, ignoruojant ir teisės departamento pastabas. Kalėdoms gal susimeskime ir padovanokime 141 veidrodėlį mūsų seimūnams. Labai reikia. Akivaizdu, jog ne tada, kai vienybė yra taip reikalinga, pakilti politikams virš partinių interesų sunku. Lankstus stuburas politikoje yra gerai, bet yra didelis skirtumas tarp lankstaus stuburo ir stuburo neturėjimo apskritai. Todėl cinikas Žemaitaitis šiandien triumfuoja, o politinė sistema tempiama į dugną. Na, o Žemaitaičio apkaltos komisijos pirmininku buvo dar ir paskirtas Arūnas Valinskas. Jeigu Žemaitaitis apkaltos dėka tikisi pasikelti savo reitingus, jis akivaizdžiai sumaišė Arūnus Valinskus. Tiek šiandien, susitiksime lygiai po 2 savaičių. Okay. Ok, geresnė labiškiuką buvo, bet labai neženkli, man atrodo, bet jo, Urbanai tai trūksta, man atrodo, dar kažko biškiuką, kai tikrai galėtų prispaustos politikus, nes ir Blinkevičiūtė čia, ir Skvernelis praeitą kartą, jie neišėjo čia pasirodė blogiau ar prispausti, tie, kas palaiko, jos palaikys, tipo, bet jie neprispaudė jų. Vienoje gal kitoje vietoje vos, bet tipo, gal reikia laiko, kad tiesiog išmoktų, kokias strategijas tie urodai visi naudoja ir panašiai, nes to dažniausiai reikia čia. Ypač tokie, kur jie abudu jie perikia, aš kaip nesikartuos, bet jie tiesiog abudu perikia, nesakinėja į klausimus ir tiesiog iš tokios loginės, net struktūrinės pusės nesąmonės daro, bet anyway. Nebuvo taip blogai, tipo, visai gerai, bet kažko dar trūksta. Anyway. Gerai. Man gelia Nuskink man jazmin